Makro gelbėjimosi sfera. Kiekvieną rytą mes tobulėjame su makro gelbėjimosi sfera. Atsisėdę patogiai, įsivaizduojate savyje visus savo gyvenimo įvykius, kaip kažkokią formą šalia savęs. Jinai gali būti skirtinga ir įvairi, esančia informacijai kompiuterio faile arba ant popieriaus lapo formos praskenuokite per loginį mąstymą. Praskenavę visą masę, atraskite pakitimus. Jeigu jums paprasčiau dirbti su visuma, tada pradėkite nuo makrokosmoso. Sukūrėme makro gelbėjimosi sferą ir joje peržiūrime masiškai visus pasaulio įvykius. Kuo aiškiau juos apšviesite, pašalindami juodas dėmes, tuo dėkingesni tampa įskaičius ir jūsų gyvenimo įvykiai. Papildomai galime naudotis ir Grigori Grabo lekcija 2005 metais balandžio 11 dieną valdymai valdantiems. Video sukūrė Rigars Masigote.